Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Pasaulinė žemės diena Lietuvoje minima kovo 20 dieną, o kai kuriuose pasaulio šalyse viena diena vėliau. Šiomis dienomis ateina pavasario lygiadienis, dienos ir nakties ilgumas tampa vienodas visose žemės rutulio kampeliuose. Šią dieną diskutuojama aplinkosauginėmis temomis ir raginama priimti palankius aplinkai sprendimus. Lygiai vidurdienį mažieji litiškiai taip pat atvyko į miesto širdį Rotušės aikštę paminėti žemės dieną. Mes galime susimąstyti, kokioje gražioje vietoje mes gyvename. Mūsų supa ežerai, miškai, daugybė paukštelių, žvėrelių, na ir žinoma žmonės, kurie gyvena šioje žemėje. Bet tuo pačiu reikia pagalvoti, ar mes saugome žemę, ar mes rūpinamės ją. Kas yra žemės diena? Nors žemė didelė, tačiau net ir gyvenant mažame mieste galima uždegti kitus savo gražią iniciatyvą. Štai pernai choreografija Aušra Saulevičiūtė buvo paprašyta sukurti šokį pagal Michael Jacksono dainą. Darželinukų šokis buvo nufilmuotas mobiliuoju telefonu ir netrukus tapo interneto sensacija. Pagal mažųjų alytiškių judesius šokama Europoje ir net Islandijoje. Šiandien apie tai sužinojusi choreografija apstulbo. Viena šokėjos mamytė man pasakė, įsijunkite Labas rytas per LRT televiziją. Ir aš įsijungiau, tuo metu geriau kavą ir aš išgirdau klausimą, kur gimė žemės šokis? Ir aš išgirdau, kad tai gimė Alytuje, kad jį sukūrė auklėtoje Dravinuko, paskui pasteisė, kad galbūt choreografė Aušra Saulevičiūtė. Na, mano reakcija gal net ir nepasakysiu, kokia buvo, nes iš tikrųjų aš ten ta kava slydo iš mano rankų ir taip toliau. Ir kai aš išgirdau, kad prisijungė daugiau negu 23 tūkstančiai vaikų ir kad šiandien 12 valandą šoka Vilnius, Šiauliai, Alytus, Klaipėda, ir kai aš išgirdau, kad šoka ir Graikija, ir Islandija, ir Kroatija, nu, reakcija tai mano buvo wow, wow, wow. Žemės šokis prasideda pavasarį gyvybės atsiradimu, vėliau atgyja gamta, parskrenda paukščiai. Choreografijoje atsispindi vaikų pastebėjimai, kad kartais mes nesaugome gamtos. Vaikai statydami rankų sieną pasako stop žemės teršimui. Šokio pabaigoje vaikai pareiškia, o kaipgi mes, būtent tokie žodžiai skamba Michael Jacksono kūrinyje. Šokį Alytuje atliko maždaug 1000 mažųjų alytiškių, vėliau buvo pakelta žemės vėliava. Gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.